veidrodis. Joms tas paviršius išspjauna, tai gulbė, tai kumšti. Dažniausiai mane, ne tų metų, kurio atrodo, žila, su maišais pakiuose, šlykščia baiminga šypsena. Per jauną, per tankiais, per karbonuotais plaukais, girtai laimingo makim, mergos iš abiejų šonų. Ne tas, kuris dabartinis, persigandęs, lietaus apspjauta nugara, pūvančiais vyžiais. Iš ciklų išsižadėjimai. Taip tuščia, net nešiurksta rankos, negraužia sąžinė, negroja žiogai. Pievo gano debesis, kepurė virpa ranką ir paukštis prispaustas žolė, bukais sparnais, pabdyklį pjūvis privytas prie spintos. Kas belieka, žvinai šiaušiasi tik kasantis, virpa žvinai, gaudo raidės, keistais radarais, lydžiais koridoriais. Svarbiausia išvardinti daugiau, kuo daugiau. Patikėkit, patikėkit manim, taip traukia, traukia pirštus, lyg už mane, mane iškasė. Lygina, tepa dangaus sviestu žolę, taip aitriai kvepiančia, nupjauta dangaus žolę. Lygina, žemė, grumstų dantinam. Ir vandeniu, šaltu lyg grauštum geležį. Nieko daugiau, be priežasties, be išrišimo. Ir akmeniu, taip, dar akmeniu. Ir baimė, na žinoma, baimė. A, drąsa, drąsa, kurios neturiu. Tačiau visada po tiltų, mielai sulaukčiau sunkvežimio. Vos saulė užsivertėsi gerklę, vos spėjęs užtrenkti, ko neteko, ko nenori matyti. Atspėkit, kaip mes kalbam. Kalbam vėla, spygliais ėdančiais rožės. Gerai būtų, jei būtų tik taip. Gerai būtų, jei drąsa pagaliau mus išskrostų į gyvates gervogynę. Išdegintose aikštėse, grįstose aikštėse, lieka tik sielų ratlankiai, gyvačių gatvė liežuvėliai, nuvytę parkai, išdraskytą sąžinę, degančių šiukšlės pakeliui į jaukumą, girgždantis lifto stuburas ir kaip dovana, saulėlydis, didelis dievo akies uždegimas. Bičiuliui kurmiui, tikėjau skaičiuotę, vedėte už rankos, gražus girti be tarpelių, vedėte vilgydami, vedėte, sakėte slidutų durnių, atsargiai, čia šaka, šaka ant viso gyvenimo, o toliau kaip visada, upė arba tarpeklis, arba akmenis dulkėta atšlaitė atriedantis. Aš visko ir saugojusi visada, man sakė durnių, kodėl tu toks atsargus, kodėl visko saugojusi. Nežinau, sakau, slidu, grojimas dėlė tvoromis, laikausi linijos. Plaku likimui per glaustas. Nežinau, sakau, kaip jums, bet man visada pasiseka. Įdėjo dantys na balsą, nespėjau atsisakyti. Vanduo, samanus, akmenis, šalvena, o čia staiga iš giedro dangaus. Gazuoti, gazuoti, arūnai sprauniai. Jie sakė, gyvena turbe, siauram drėgnam plyšelėje, priešo apsupti. Mes sakėm, atsilaikėm jau, kažkada ir kažkaip buvom žiaurus, atsilaikėm jau. Jie sakė, jūs, it suklotas gėrimas, tik šnypščia. Atšoviu, mes purslai jėga, o jūs plagiatoriai. Mes sakėm, esam įtemptas lankas, parodijas nuo civilizacijos. Esam šipučkė. Punktyras buvimų. Nejau prisiminti galėsiu. Tik karštą gamtos tuštumą, besikartojančius tamsos priepuolius. Išnirdau iš jų į dumblą, jame vaikščiau, gėriau, rašiau, nerasdamas už ko užsikabinti. Miesto sienos nebelaužė nagų, nenusibrozinau į akmenį, nebenusimušiau ne piršto, puikiai išmokau nebūti. Radau graibom ir jungiklį, ir užmaršties užtrauktuką, ir sutemų antklodę. Ir visas išdegusias plynaukštės. Tai dabar ilgai niekur neužsibūnu. Niekad nespėjau papasakot, kaip liūdnai mes visi baigsim, kaip linksmai po to švesim.